jiem yra 5 metai, tai yra svarbiausia. Mes visi, tiek mes, tiek tėvai, tiek pedagogai turim sukurti aplinkas vaikams sportuoti, sudaryti galimybę sportuoti ir skatinti juos sportuoti visą gyvenimą. Ir tai yra mums svarbiausia. Pagrindinė vertybė yra sutraukti tuos mažuosius ir tėvelius ir skatinti juos sportuoti. Aš tapau sportininkė, kažką pasiekiau ir galiu savo patirtim pasidalinti su kitais, susibėgti ir visi šitie renginiai. Tai džiugu, kad jie vyksta, nes jie skatina jaunų žmonės sportuoti, siekti tikslų ir smagu, kad galiu prisidėti. Labai aktyvus ir tiesiog jam būtina sportuoti, kad ta energija jį kažkur išlieka. Kai vaikai stiprus ir vikrus ir greiti ir nori būti laukiai ilgai, o ne kambarį prie kompiuterį sėdėti.